Sveiki visi susirinkę, sveiki YouTube kanalo klausytojai, mano vardas Raimundas ir aš esu alkoholikas. Šį vakarą pravesiu anoniminio alkoholikų online susirinkimą. Šis susirinkimas yra atviras ir jame dalyvauti gali visi. Atviro susirinkimo tikslas – supažindinti visuomenę ir kenčiančius nuo alkoholizmo žmonės su A veikla ir kaip mes veikstame. Gal šiame susirinkime yra žiniasklaidos atstovas, paskaitytume jums laišką. Ko gero tokio nėra. Tuomet preambulė. Anoniminė alkoholikai – tai draugija vyrų ir moterų, kurie dalyjasi savo patirtimi, jėgomis ir viltimi, norėdami padėti savo ir kitiems sveikti nuo alkoholizmo. Vienintelė sąlyga būti draugijos narių noras mesti gerti. Anoniminė alkoholikai nemoka nei stojimo, nei nario mokesčio. Mes išsilaikome iš savo pačių įnašų. Anoniminė alkoholikų draugija, nesusijusi su jokiomis sektomis, tikybomis, politika, organizacijomis ar įstaigomis, vengia bet kokių ginčių, neremia jokių judėjimų ir jiems prieštarauja. Mūsų pagrindinis tikslas būti blaiviems ir padėti kitiems alkoholikams pasiekti blaivybę. Taip pat paskaitysiu, ko nedaro A. A neturi narių charakteristikų ar lygos istorijų, neužsiima tyrimais ir jų nefinansuoja, nenustato medicininių diagnozių, neskiria vaistų ir nekonsultuoja psichiatrijos klausimais, neužsiima išblaivinimo ar slauga, nelaiko nakvynės namų, nedalyvauja socialinių tarnybų ar konsultantų darbe, tačiau A nariai, grupės ir tarnautojai su jais bendradarbiauja. Nerengia religinio pigų, nesuteikia gyvenamo ploto, maitinimo, aprangos, darbo, pinigų ar kitų socialinių paslaugų, nesprendžia šeimos ar profesinių reikalų, nerašo rekomendacijų laiškų įstaigoms, dialektiniam palydimu, nei advokatams, teismams ar socialiniams tarnyboms. Taip pat primena 12 tradiciją, anonimiškumas yra visų mūsų tradicijų dvasinės pamatas, nuolat primenantis, kad šios nuostatos svarbiau už asmenybės. Todėl YouTube kanalo daromas tik garso įrašas ir prašome visų dalyvių išsaugoti, kad čia išgirsime, nefilmuojam, neminim kitų pavardžių. Taip, ir šiandien turime kalbėti iš A draugijos, tai yra Rima iš grupės 7 karaliai, Londonas. Labai dėkojame Rimai, kad skirti sekmadienio vakarą mums. Ir Rima sutiko pasidalinti temą tikėjimas aukštesnė jėga. Tai neužlikau. Rima, žodis tavo. Įdėmiai, klausom. Sveiki visi, esu Rima alkoholikė. Pradėsiu gal savo istoriją nuo to, kad nuo vaikystės aš turbūt turėjau tą tikėjimą aukštesnė jėga. Aš nežinau, iš kur manęs nieks nemokino, nes tėvai būdu kaip ir ateistai būdavo, bet šalia buvo cerkvė. Aš kokių 5-6 metų pati eidavau, tą cerkvę man buvo labai įdomu, aš padėdavau krikštyti vaikus, kurių nebūdavo kam krikštyti. Nu, aš labai buvau susidomėjusi tą veiklą ir vaikščiodavo cerkvę. Tada pas mus uždarė cerkvę ir... Nu, aš toks vaikas buvau visą laiką, kad aš bėgiu, nu, pati ieškodavau savo veiklos, manęs nieks nereguliavo. Ir aš tada perėjau bažnyčią ir pradėjau vaikščioti bažnyčią, dainavau bažnyčios chore, patarnavau, tikėjau. Manęs tėvai nevesdavo į tą bažnyčią, nu, nieks neversdavo iš tikrųjų eiti, bet man buvo labai pačiai įdomu. Ir pati aš taip ir nuėjau į tą pirmą komuniją, nuėjau, amžinatilsį močiutė mane mokindavo tų maldų. Ir aš tikrai visą laiką tikėjau, kad tas Dievas geras, kad jisai yra ir man kažkaip visą laiką padėdavo. Nu, buvo pas mane tas tikėjimas nuo pat gimimo. Kai išėjau blaivybę, netgi kalbėjau su savo krikšto mamą, jinai man pasakojo tokį įvykį buvo... Sako, kad aš pati neprisimenu, bet jinai pasakojo, kai mes važiavom su mašina labai toli kažkur, buvo didelis griaustynis, sako, tu tokie sėdi, sako, su skorūtė, žinai, ir mėlgiesi, Dieve padėk, Dieve padėk, Dieve padėk. Sako, mes taip juokiamės iš tavęs, sako, nu, bet va, tas tikėjimas, jisai buvo manyje jau 4-5 metų, o aš vis tiek, aš nežinau, man apie jį niekada niekas nepasakojo, bet aš kažkaip įsivaizdavau, kad jisai yra ir man buvo labai faina ir labai gera. Aišku, vėliau augau ateistų šeimoje, tėvas buvo labai prieš Dievą, nu, tai aš tą bažnyčią taip paslapčia vaikščiodavau, kad nieks nežinojo, nu, mama žinojo, tėvas buvo iš pradžių prieš, paskui jau pasidavė, nes aš užsispyrusi buvau visą laiką, visą vaikystę, man kas sakydavo nedaryti, tai man 2 gubai reikėdavo daryti, aš specialiai. Ir kas taip praėjo tą mano vaikystę su tikėjimu.
Ir atėjo paauglystė, buvau maištaujantis vaikas, ta mano tikėjimas kažkur pabėgo, pamiršau visą tikėjimą, atsirado alkoholis, rūkimas, šokiai, bėgiojimai ir kažkaip mano tas tikėjimas su alkoholiu kartu pas mane ir pradingo, nes pati asmeniškai pirmą kartą jau gerta buvau, ne tik tai, kad ragavus aš nuo 5 metų alkoholio esu, o jau gert pradėjau 12. 12 jau pirmą kartą aš buvau pilnai girtutėlė. Ir su alkoholiu dingo pas mane tikėjimas. Pamiršau paprasčiausiai savo tikėjimą, pamiršau, kas aš esu, kas man patinka. Ir tai kažkaip ir užmiršau. Nu, nors, aišku, visą laiką stengiausi ten per šventęs eidavau, nes nu, reikia į tą bažnyčią eiti. Susitokiau su buvusiu vyru bažnyčioje, kas iš tikrųjų mane labai ilgai laikė santokoj su juo, nes būdavo labai daug barnių, alkoholis namuose būdavo visada, aišku, per alkoholį barniai, bet aš tikėjau, kad aš jeigu susitokiau su bažnyčioje, tai čia jau santoka yra aukštesnės jėgos, kaip sak, prie aukštesnė jėga prisiekiam. Ir tikrai stengiausi išlaikyti santoką, kiek įmanoma, nes mane tikrai labai stabdė nuo skyrybų, būtent bažnytinė santoka. Kas daugiau? Daugiau gal tokie dalykai apie tą tikėjimą, kad taip, alkoholis buvo visą laiką šeimoje, bet, nu, aš gal pasakysiu, aš vartuodavau ten per išeiginės, o mano buvęs vyras jau pradėjo vartuoti dažniau, grįždavo iš darbo girtas. Ir ten jau ėjo iki skyrybų, griuvo viskas, prasidėjo psichologinis smurtas namuose, prasidėjo toks mažas fizinis smurtas namuose. Ir aš jau nežinojau, kur man dėtis. Va tas alkoholis įsibėgėjo manyje gal dėl to, kad nu, jisai atnešdavo alkoholį, aš galvodavau, aš padėsiu jam išgerti, jam mažiau liks ir nu, taip. Taip ir jisai išsilaikys daugiau blaivas. Bet aš jau neturėjau vilties nieko, buvau vėl praradusi tą viltį, kažkokį nežinau, kur kreiptis ir kažkaip man taip atsitiko, kad aš grįžau į tikėjimą ir pradėjau melstis. Pradėjau melstis vakarais. Aišku, ne taip kaip dabar, bet taip kaip mokėjau anksčiau, standart maldas, mokindavo bažnyčioj. Ir atsitiko taip, kad mūsų gyvenimas pasikeitė, mes su vyru atsikraustom gyventi į Londoną, į Angliją, aišku, tada sumažėjo to alkoholio, atsirado verslas, kažkokia veikla. Aišku, dabar aš suprantu, kad mes bėgom tada nuo to alkoholizmo, neieškodami kaip gydytis, bet kažkur bėgom, bet būtent taip atsitiko su maldom, su tikėjimu. Ir aš dargi atvažiavusi į Angliją, labai ilgai melsdavausi vakarais, labai, nu, toms aš nedėkuodavau iš tikrųjų Dievui, tik melsdavausi, tik prašydavau, kad vat, viskas būtų gerai. Nu, aš prašyti mokėdavau, dėkoti tikrai nemokėdavau. Ir taip tvarkėsi viskas, bet aišku, paskui per tą gerą gyvenimą, per tą jau viskas čia gerai sekasi, kam toliau melstis, nes nu, aš tą prašytoją esu nedėkinga. Aš vėl pamečiau tą savo tikėjimą ir kažkaip pas mane gyvenime vėl pradėjo rystis viskas žemyn. Žemin stipriai, greitai žemin, iki didelių smurtų, iki policijų, tai iki socialinių darbuotojų, kad vaikai galėjo būti atimti per alkoholį. Bet aš visą laiką kaltindavau tą vyrą ir buvau visą laiką aukos vaidmenį. Ir taip atsitiko, aš pati esu slaugytoja ir dirbus ligoninėje ir lašalinėse sustačius daug sergančių žmonių alkoholikų, bet visą laiką juos skaitydavo, ai, alkoholikai kažkokios, ten, nu, tikrai nesiskaitydavo su tai žmonėms, kurie serga alkoholizmą, aš nesuprasdavau pati, kad tai yra alkoholizmas. Ir pati dėjau kito, čia biškį nušokau nuo temos. Kaip atėjome iki A. Ir gavosi, kad pažįstami buvo iš anoniminių alkoholikų, jie matydavo, kad šeima griūna. Ir yra minėję, kad, aišku, jie man nesakė, kad aš eičiau anoniminius alkoholikus, nes aš buvau ta alkoholikė, kad ta, kur
slėpdavosi, ne, nu, kaltindavo vyrą, vyras tai nu, iš buvusio vyro daugiau matydavosi, kad jį vartoja, ir man visi sakydavo, bet kad tavo vyrui reikėtų eiti, tavo vyrui reikėtų eiti. Ir aš taip kažkaip man sušvietė, nu tą egoistę galvoju, nu taip, reikia man pradėti pačią eiti tuos anoniminius alkoholikus, nei čia su alkoholikė, aš pavaikščiosiu, eis vyras iš paskos manęs, jisai nustos gerti, o aš jau toliau galėsiu ten valiavoti, nes nu jisai jau bus pasveikęs, man jau nereikės jam nieko daryti. Ne, man kažkaip, kai sakau, aš atėjau į tą anoniminį alkoholikų pirmą susirinkimą, pati savo neprisipažinus, kad esu alkoholikė, bet tam, kad vyras eitų. Aš prisimenu pirmus susirinkimus, kai aš atėjau. Mane kažkas sulaikė tenais, aš prisimenu tą mūsų maldą ir aš prisimindavau tik tai du žodžius, susitaikymas ir drąsa. Ir aš kažkur, aš atėjau spalio mėnesį vidury. Ir aš išsilaikiau blaivą iki gruodžio pabaigos kažkur. Aišku, ir tas vyras buvo atėjęs, buvęs su manim kelias kartus. Bet jisai, matyt, dėl manęs ėjo. Aš dėl jo, jis dėl manęs. Bet mane va ten kažkokia dvasia. Aš jausdavausi saugi toj vietoj, man ta ramuma. Bet ta malda, tas vidinis jausmas man būdavo labai fainas ir labai geras. Ir vat, kaip sako, netikėta aukštesnė jėga, nes per viską, ką aš praėjau, logiškai aš atėjau iki to anoniminio alkoholikų, mane atvedė vis tiek, nu, tas mano toks gyvenimas atvedė iki anoniminio alkoholikų. Ir kur aš galiu semtis to dvasinio, dvasiškai mokintis, kaip gyventi. Taip, palaukit, aš čia užsirašius biškį, kad neišsimušt. Taip, bet aš vaikščiau kažkur iki sausio mėnesio į tos anoniminius alkoholikus su tikėjimu, kad viskas sustvarkys. Aš pradėjau jausti, kad man grįžta tie jausmai, kurie aš turėjau vaikystėje, aukštesniai jėgai. Kažkoks suvokimas pradėjo grįžti, bet taip kaip aš esu egoistė, taip kaip aš esu alkoholikė, mano egoizmas paėmė viršų ir aš pabandžiau vis tiek išgerti, išgėriau kelis kokteilius ir galvojau, kaip fainai viskas, aš išmokau gerti, dabar aš vaikščiosiu pas anoniminius alkoholikus ir vat išgersiu kelis kokteilius, neprisidirbsiu, bus viskas liuks. Nu, tai aišku, praėjo tie keli kokteiliai, gal kelis vakarus ir iki stipraus mano atkryčio 9 dienų. Iki 9 dienų atkryčio, kur aš pirmą kartą pasidariau nesavime, pasidariau agresyvi, žviegdavau balsu ant savo vaikų, ant savo buvusio vyro, ant klientų, ant pažįstamų. Aš buvau, tas 9 dienas aš buvau toks žvėris, kurio gyvenime aš nežinau, kad aš galiu būti tokia, aš pati išsigandau savęs. Ir būtent sausio 8 dieną vakare mes galų gale susirėjom su vyru ir jisai sviedė į mane labai sunku daiktą, kuris skriejo man į galvą. Aš buvau girta tuo momentu ir kai sako, bet netikėk aukštesnė jėga, man reikėjo tos minutės, tos sekundės suvokimo, kad aš išsigandau, kad aš liksiu neįgali, jeigu ir toliau gersiu. Aš nebijojau mirti, nes aš jau buvau beviltiškoje situacijoje. Be mirti aš nebijojau, bet aš bijau, kad aš liksiu neįgali ir mano vaikai turės mane prižiūrėti, nes tas daiktas skrėjo man tas gyvenimas bėga pro akis ir aš kažkaip... Aški girta, pati visa girta, bet kaip aš tą ranką pakėliau, kad tas daiktas man tą ranką atsitrenktų. Ir nu, realiai įvyko stebuklas, aš likau gyva, aš likau gyva ir iš tikrųjų, kiek aš pagalvoju, kiek dievulis tas mane saugoja per tą mano girtokliavimą, nes va, tas 9 dienas, aš visas 9 dienas buvau girta ir aš vairuodavau už vairo.
Neįvyko, ačiū Dieve, nei avarijos, neįvyko nei kokios didelės nelaimės. Nu, kažkas mane turėjo saugoti. Ir, bet vis tiek tas dalykas turėjo įvykti, kad aš pati suvokčiau, kad aš esu alkoholikė, kad man reikia eiti sveikimo kelių, nekaltinti kitų. Ir aš labai dėkinga esu už tai. Bet tas kelias į blaivybę mano buvo nebuvo labai lengvas, nes taip kaip vartojo man, mano vyras, buvęs vyras ir aš kartu, man reikėjo pasirinkti, aš turėjau palikti buvusį vyrą, pasilikti su vaikais, be pinigų, aš turėjau palikti verslą, mes turėjom kartu, aš turėjau išeiti palikti verslą, aš likau be darbo. Nes sausio 9 mano pirma blaivybės diena to dabartinės blaivybės. Ir sausio 13 aš jau ėjau naują darbą, aš turėjau surasti naują darbą. Potraukis labai didelis buvo, alkoholis žiauriai didelis, nes, nu, taigi aš kaip visą laiką tas egoistė, aš buvau kenčianti, man užgerti reikėdavo visą laiką visus savo skausmus. O čia blaiviai reikia išlikti. Tai ramybės maldą aš nežinau, aš ištisai ją kalbėdavau. Aš ištisai kalbėdavau ramybės maldą, kad man tik išlikti blaiviai ir kad man eiti, kad man neatkristi, nes mane tik tuo momentu aš palikau visą buvusį gyvenimą ir mane vedė tik tai tikėjimas aukštesnė jėga, kad aš turiu daryti dėl savęs, dėl vaikų tik tai ko geresnė ir aš turiu keistis ir kad man tik Dievas gali padėti, nes aš jau pati savo negaliu padėti. Niekas man daugiau negali padėti. Aišku, aš dar visgi vilti tikėjau, kad aš palikau buvusį vyrą, kad mano ir vyras grįž į šeimą, jis ir pasirinks blaivybę, kad norės būti kartu. Tai aš prisimenu tokius įveikius, kad kai buvo, jisai ten jau vieną dieną negeria, aš su juo dar bendraudavau ir aš jau, jisai ateina į tą grupę vieną dieną negeria, aš jau skraidau ant padėvesų, kad viskas, jau čia gyvenimas susitvarkys. Ir jau kitą dieną jisai vėl gerdavo. Nu, ir taip tęsėsi 3 mėnesius mano pirmos blaivybės, mano blaivybės 3 mėnesius. Aš jau ėjau žingsnis, nes aš kai grįžau į blaivybę, kai pradėjau jau tą antrą blaivybę, aš jau iškart pasirinkau globėją, kur iš tikrųjų man labai labai daug padėjo. Labai daug padėjo jau būnant tada žingsnėse, einant žingsnis tą programą, kad neatkristi irgi. Ir kaip mane visgi tas Dievas apsaugoja. Aš nežinau, kiek aš būčiau pati dar kankinusi. Gal aš ir iki šiol būčiau taip gyvenusi pati su tikėjimu, kad vyras eis į blaivybę. Bet taip atsitiko, kad mano vyras pradėjo draugauti su kita moterim, mano buvusią draugę. Ir iš tikrųjų, aš šiai dienai kaip mastau, nu, va taip sudėlioja Dievas aukštesnioji jėga, kad apsaugot mane blaivybė, nes klausimas, kiek aš ten būčiau dabar besikankinus su ta viltim, kiek kad va, jisai grįš į blaivybę, kad eis kartu su manimi blaivybę, aš tikrai būčiau greičiausiai atkrytusi, mane Dievas apsaugojo, paprasčiausiai apsaugojo nuo tų iššūkių mano gyvenime, pamatė matyt, kad aš daugiau neištversiu, kad man gali blogai pasibaigti ir aš šiai dienai dėkinga labai, kad atsirado ta moteris jo gyvenime. Ir kas jau mano ružavė akiniai nukryto, aišku, tą dieną tai man buvo, kai aš sužinojau žiauriai, bet visgi aš prisimenu tą dieną save, kokia aš buvau, aš kai sužinojau, aš galvojau viskas, aš atsigulsiu į lovą, pasiskambinsiu kažkam iš anonimų, kad žiūrėtų mano vaikus, nes aš nieko daugiau neturiu, aš jau draugų neturėjau, nieko neturėjau, nes aš su visais susipikus buvau. Galvojau, aš gulėsiu lovoj, nu, jau tą aukos vaidmenį įsijungiau savo, galvojau, gerti aš jau nebenorėjau, o tragedija gyvenime atrodė, kad jau čia viskas. Bet aš pasiskambinau iš mūsų anonimams, kalbėjau telefonu labai daug, tai biški po biški kažkaip išvažiavau šitą darbą, neatsigulusi tą lovą ir sužiūrėjau vaikus, vakare buvo susirinkimas ir kitą dieną jau buvo visai kitaip, buvo kitoks mąstymas, bet aš tikrai labai, kai man pradžioj sakydavo, tik kiek dievų, kad čia tau bus gerai,
Galvoju, nu kokia nesąmonė, nu čia mano pasaulis griūna, mano čia svajonės griūna, pas mane turi būti kitaip, o ne taip. O šiandien dieną jau kai praėjo beveik 1,5 metų, tai aš pasižiūriu, nu mane kažkas saugo, kažkas man padeda. Apie tikėjimą, aš prisimenu pradžioj kokių 5 mėnesių blaivybės grupės sėdėjom ir vienas grupės narys dalinosi, kaip jisai planuoja, man labai užstrigo, tai kaip jisai planuoja melstis, vat visą dieną važiuoja ir galvoja, aha, šiandien vakare padėkosiu už tai, šiandien vakare paprašysiu to, šiandien vakare padėkosiu už tai ir paskui suvokiu, kad sako, jisai mane ir taip girdi, ta aukštesnioji jėga mane ir taip girdi. Tai šiai dienai aš su aukštesnioje jėga savo bendrauju ištisai visą dieną, nuo ryto iki vakaro, man taip, aš meldžiuosi ryte, meldžiuosi vakare, bet pas mane vyksta ištisinis bendravimas, mano aukštesnioje jėga draugas, draugė, tėvas, aš paprasčiausiai vairuojant mašiną, aš išeinu, aš su juo pasišneku, pajokauju, anekdotą papasakoju, pažvengiam, mes, kai sakau, draugeliai, pažvengiam kartu iš mano išdaigų, kuriuo aš moku pridirbti savo gyvenime, arba paliūdim kartu. Ir mane iš tikrųjų tai išlaiko blaivę, nes aš žinau, aš ją jaučiu visą laiką šalia savęs. Kad mane saugo ir globoja, ir kad jinai man padeda, ir aš žinau, kad aš nesu viena. Gal tada taip, dar tada taip, gal apie tokius, jis sakau, stebuklus iš tikrųjų mano gyvenime toj blaivybėj, apie kurių, nu, negalima paaiškinti, negalima jų paaiškinti, aš sergu tokia liga vilkligė ir man skiria tokius vaistus, aš pastoviai vaikštau pas daktarus, aš pastoviai esu sekama, kraujo tyrimai sekami, ir man buvo labai paūmėjimas ligos, ir aš buvau ligoniniai. Aš buvau ligoniniai, mane ten tyrė ir kažkaip paskui išrašė ten, nu, nieko neranda, viskas tas pats išrašė ir savaitė prieš bėgiai man skambino ir daktarė, o kas jums paskyrė, nu, sako, nelaimės ligos tyrimą, kraujo tyrimą. Sakau, aš nežinau, aš ligoniniai buvau. Ir įsivaizduojat, jie patys daktarai man padarė kraują dėl laimo ligos tyrimo, bet paskyrimo Ne vieno daktaro, ne vienos seselės nėra paskirta, kad man būtų padarytas tas tyrimas dėl kraujo laimo ligos, o jis yra padarytas ir teigiama. Tada, aišku, man papildomai skiria dar papildomų vaistų ir man, aišku, pagerėjo viskas. Tai vat, nu, man tai yra asmeniškai stebuklas, nes nėra įrašo, nėra ne vieno nurodymo, kad būtų padarytas tas tyrimas, o tyrimas yra padarytas ir teigiamas. Ant dar toks dalykas čia neseniai visą laiką įvyko, kai aš su juo visą laiką šneku, mano svajonė buvo tatuiruotė, 20 metų svajojo apie tokį katiną tatuiruotę ir aš taip kažkaip nuo širdžiai jau prieš miegą gultis ir galvoju, nu tėvuliau, sakau, nu taip aš juos noriu, nu bet dabar aš neturiu pinigų, nu, bet žinok, jeigu man atsirastų pinigų, aš žinok, pažadu, aš tikrai pasidarysiu tą savo tatuiruotę, kažkaip man atsirastų. Aš šitį atsikeliu, netyčia atidarau sąskaitą, žiūriu, perėjo pinigai. Sąskaitai pinigai. Aš net nežinojau, kad aš turiu juos gauti. Čia buvo mano atostoginiai, aš galvojau, kurie man jau pervesti, o man buvo nedaskaičiuota ir man buvo pervesti atostoginiai. Automatiškai aš, nu, užsirašiau, pasidariau tą tatuiruotę, bet toks sutapimas. Tik vakare pagalvojau, o ryte pas mane atsirado sąskaitai pinigai. Sakau, aišku, aš negalėjau nepasidaryti savo tatuiruotės, nes aš kiek kalbėjau su juo, kad man reikia tam. Ką daugiau, tai gal dar papasakosiu apie tokį dalyką. Blaivybėje aš dar pradėjau, aišku, išsiskyrus su vyru, aš labai greitai pabėgau naujus santykius, eidama žingsniais. Aišku, aš, nu ką aš žinau, aš papuoliau irgi pradėjau draugauti su vartuojančiu žmogum. Aš ten tiek bijojau būti viena matyti, ten tiek man kažko reikėjo aplinkui, kad šalia būtų manęs. Kad aš žinojau, kad jisai vartojo, bet kažkokiu stebuklingu būdu aš prigadodavau 120 paaiškinimų, kad jisai tiek nevartoja, kad jisai ne taip, kad kitaip. Ir, nes labai norėjau žmogaus šalia savęs. Ir
Nežinau kiek, aš jaučiau, kai mes jau pradėjom su juo gyventi ir aš jau pas mane pradėjo buvo grįžti mintis, kad aš kažkokia, nu, netokia, kad jam jau negerai su manim, kad aš jau gal čia, man gal reikėtų pradėti vartoti ir, nu, ir, aišku, labai dėkinga, kad turiu globėją, su kuria viską galiu išpasakoti. Pati pasiryžti, aš jaučiau, kad aš turiu palikti tą žmogų, bet pasiryžti aš niekaip negalėjau. Ir paprasčiausiai įvyko toks stebuklas, nu, kad tas žmogus, per, nu, atvažiuojant, mes bendravom mašiną ir tas žmogus pats pasakė, kad mes turim išsiskirti. Ir jisai išėjo. Aišku, man skaudėjo, aišku, tas mano egoizmas, kaip čia taip mane paliko, kaip čia, nu, bet... Šiai dienai aš puikiai suprantu, kad jeigu aš dar būčiau ir toliau su tuo žmogum bendravus ir gyvenus to labiau kartu, o aš gyvenau kartu, tai greičiausiai aš būčiau atkritus, nes pas mane jau mintis buvo tokios grįžusios, kad, kad aš galbūt jau galėčiau ir pavartoti. Tai va tiek turbūt, tai šiai dienai, sako, aš labai dėkinga Dievui už visą savo gyvenimą, už nuostabų gyvenimą, kuris aš jį jaučiu taip pat, kaip aš jausdavau vaikystėje. Man patinka su juo bendrauti, žinai, aš vis laiką būna su juo padiskutuoju, kad nu, ašgi tą egoistę, kuri nori taip, kaip aš noriu, ne tai, kaip turi būti, žinai, kaip jisai mane pamokys kitaip, jeigu man neskaudės. Normalu, čia žinai, kaip sakau, vat kaip tėvas, jisai mane biški, jeigu aš jį girdžiu, jisai biški man biški parodo, ir vat, kad aš neteisingam keliai, ir jisai mane, ir netoks bydė didelis skausma. Betgi aš būnu užsispyrusi, man reikia vis tiek to, ko iš tikrųjų man nereikia gyvenime. Tai aišku, tada jisai man išsunčia sunkesnius iššūkius, kad man daugiau skaudėtų, kad aš, čia kaip tėvas jisai man, sakau, aš labai daug bendrauju su juo ir labai dėkinga esu ir dėkinga jam už viską, ką turiu šiandienai. Ir labai labai už blaivybę. Tai va tiek. Ačiū Jums. Ačiū, kad blaiva. Dėkui labai, Rima, už pasidalinimą. Tai mes turim gražaus laiko. Prašau, užpildykime klausimais. Prašau klausimai, kažko gal nepaminėjo, Rima. Tai dabar atsakys. Virgis alkoholikas. Ačiū Rima už puikų pasidalymą. Noriu tiesiog paklausti, koks, pavyzdžiui, pačios požiūris yra, kad žmogus yra priklausomas, traktuoja save priklausomą ar ne nuo alkoholio, bet nevengia, reiškia, nealkoholinio alaus ar tenais kokio nealkoholinio šampano. Ta prasme, nealkoholinį gėrimą vartoja. Ačiū. Požiūris ir praktika, aišku, pasakysiu iš praktikos sąžiningai. Pradžioj blaivybės virš metų aš nevartuodavau. Aš beveik metai laiko aš nieko nevartojau, net ne alkoholinį, aš labai labai bijojau. Labai bijojau, bet kažkur virš metų blaivybės aš labai užsinorėjau tos trūkytos žuvies ir jinai man kažkaip, va, nu, nėra tas skonis be to nealkoholinio alaus. Tai aš nusipirkau nealkoholinio alaus vieną buteliuką ir su rūkyta žuvim aš išgėriau. Bet aš puikiai žinau, kad jeigu aš tai darysiu ir dažnai, aš galiu bele kada atkristi. Bele kada galiu atkristi. Pati mačiau savo akim. Buvau tokia, čia buvo situacija su mano to draugu, kur aš gyvenau, nesu buvusiu vyru su draugu. Jisai labai, kažkaip jisai nepripažino, kad yra priklausomas, bet bandė nevartoti alkoholio kartu su manim. Bet jisai visą laiką pirkdavo nealkoholinio. Jisai nusipirkdavo, aš vengdavau, jisai stovėdavo šaldytuvė nealkoholinis alus, aš jo vengdavau. Nes aš žinau, kad aš galiu, jeigu aš vartosiu, aš galiu bele kada atkristi. Ir mes nuėjome parduotuvę su jie ir jisai man sako, nu vat paimsiu savo nealkoholinį alaus ir jis ima alkoholinį. Aš jam sakau, tu jėmi alkoholinį alaus. Taigi sakau tau, kad paimsiu nealkoholinį alų
Ir vat pasėdėsiu su nealkoholiniu alum. Aš jam pakartojau kelis kartus, kad jisai ima alkoholinį alą. Jisai ant tiek negirdėjo manęs, jisai ant tiek ten kažkur pasąmonėj buvo įsitikinęs, kad jisai ima nealkoholinį alą. Mes grįžom namo, nu taip, kaip jisai nepripažįsta, kad jisai sergantis, aš nieko jam, nu, jisai negirdėjo tuo momentu mane. Mes grįžom namo, jisai atidarė tą butelį alaus, atsigėrė, sako, čia alkoholinis alus. Sakau, aš tau tris kartus sakiau parduotuvėj, kad tu ėmi alkoholinį alų, o ne alkoholinį. O jisai tikėjo, kad jisai ima nealkoholinį alų. Tai vat aš mačiau savo akim, kaip žmogus gali tikėti, kad perka nealkoholinį, o nusiperka alkoholinį. Ir kaip gali davesti. Pati esu tikrai retkarčiais leidus savo atsigerti ir nealkoholinio mojito. Bet pradžioj blaivybės tai labai stengdavausi vengti. Aš prisimenu, netgi buvo vaikui išleistuvės mokykloje ir aš skambinu globėjai. Aš turbūt nupirksiu vaikiško šampano. O tai limonado, sako, negali nusipirkti. Žinai, būtinai turi būti vaikiškas šampanas, nes nu, vis tiek mane, vat, tas, tai aš stengiuosi nevartuot, bet retkarčiais leidžiu savo. Bet labai reguliuoju save, kad tai nebūtų... Nebūtų kasdienybė. Ačiū Jums. Ačiū labai. Prašau, dar klausimai. Turėjau paklausti, koks jau yra jūsų blaivybės stažas ir tas klausimas būtų, kaip buvo tos mintis, kad jūs galėtumėt išgerti vėl. Kaip pavyko sugrįžti į tą būseną, kai jūs jau žinot, kad jums negalima užduoti? Aš dėkinga su savo globėjai ir dėkinga su savo egoizmui. Nes aš su globėja bendrauju kiekvieną dieną. Visą blaivybę savo, metai 8 mėnesiai, aš bendrauju su globėja metai 8 mėnesiai. Kiekvieną dieną. Ir sakau, aš nebijau, aš sakau, jinai žino, jinai juokiasi, aš turbūt žinau, kada tu suknarkiai, kada tu nuėjai į tualetą, aš turbūt apie tave viską žinau. Ir tik tai dėka to, kad aš dalinausi su globėja, kalbėdavau su ja, neslėpdavau savo jausmų, nelaikiau minčių savyje. Nes jeigu aš leisčiau savo ir toliau laikytis tas mintis, kad galbūt aš čia pavartosiu, aš suvokiu, aš sergantė esu, aš alkoholikė, kad mano alkoholizmas visais būdais bandys mane grąžinti prie alkoholio. Ar man gerai, ar man blogai. Bet tik dėka to, kad aš nieko neslėpiu savo, nuo savo globėjos, aš jai visas mintis ir garsinu, ir skambinu, ir tik tai dėka to, kad aš kiekvieną dieną bendrauju su globėja. Ir garsinu, nebijau, aš nebijau to, aš žinau, kad aš sergu. Ačiū. Dėkui, Lėp, prašau dar klausimą. Sveiki, Kotryna alkoholikė. Labai ačiū už pasidalinimą, Taurima. Gal gali papasakoti, kaip tu kasdien palaikai savo blaivybę? Gal turi kažkokią rutiną, kurios laikaisi kasdien? Rutina kasdien. Aš iki šioliai laikausi pagrindinių dalykų, kad visą laiką niekada nebūti ištroškusiai. Be čia fiziniai tokie, aišku, dvasinė tai malda, bendravimas su globėja, o fiziniai tai aš stebiu savo būsenas, turiu būti niekada neištroškusi, visą laiką su savim nešioju vandenį arba kokį gėrimą.
Aš esu iš tų žmonių, kur labai jautriai reaguoja, kai išalkstu, tai dėl to visą laiką turiu su savim ką nors užkasti, saldumynus nereguliuoju aš savo saldumynų šiai dienai. Aš turiu ką nors su savim užkasti. Ir labai stebiu savo, kad aš būčiau išsimiegojusi ir pailsėjusi, nes jeigu aš išvargstu, nu, prie šitų trijų būklių mano ramybė pradeda fiziškai dingti ir automatiškai mano alkoholizmas pradeda imti virš. Tai čia iš fizinių tokių dalykų, o iš dvasinių tai taip, malda, rytinė, vakarinė. Bet ta mano malda, aš negaliu sakyti, kad aš ten pusę valandos, aš ryte paprasčiausiai net atsikeliu ir pasisveikinu, paprašau, kad padėtų man išlikti blaiviai, kad nukreiptų mano mintis ir mano mintis reikiamą kryptim, kad padėtų man vykdyti jo valią ir taip, ir dienos metu bendrauju su aukštesnė jėga ir vakare padėkoju. Vakare tai dažnai daugiau skiriu laiko maldai prieš miegą, bet net pas mane, sakau, tas bendravimas ne tai, kad sausas, ne taip, kad vat, kaip knygose, o tas vat, kaip su draugu, kas vat, ten širdies su juo, ne, ir vat, taip draugiškai. Tai tiek, ačiū jums, ačiū, kad buvo. Aš alkoholikė, Rima, labai faina tavęs klausytis, iš tikrųjų ir gyvai tave pažįstu, ilgą laiką negirdėjau ir smagu matyti tave tokią šviesę ir taip gražiai dėstančią savo istoriją, mintis. Tai mano klausimas būtų, kaip pačiai sekėsi pati žingsnių programa, kada tu pajutai, kad įvyko tas dvasinis nubudimas, būtent kokie ar kokius žingsnius žengiant ir kurie buvo sudėtingiausi pačiai. Ir taip pat, jei jau esi praėjusi visus žingsnius, ar turi tos globėjavimo patirties, ir kaip tai sekasi tau? Sveika, Modesta, ačiū tau labai, jo, iš tikrųjų faina girdėti tave ir tavo balselį, pasilgus iš tikrųjų gyvai pamatyti tave. Jo, praėjau aš 12 žingsnių programą. Aš sakau, kaip aš minėjau, kai aš iki atkrėčio ėjau, iki susirinkimus, aš girdėjau, kad visi kalba apie globėjavimą, apie kažkokią programą, aš nieko nesuvokiau. Kodėl aš išsirinkau būtent savo globėją, aš neprisimenu, nes aš tą vat, pirmą blaivybę, aš juos, man kaip migla kažkokia, kaip rūkas uždėtas, bet aš prisimenu, kad aš vat, norėjau kažką rinkausi vat, būtent tą globėją. Ir kai aš jau atkritau ir aš išsigandau savęs, išsigandau, ką aš čia darau ir kaip vyksta mano gyvenimas, tai aš jau sausio 9, kai aš atėjau susirinkimą, aš iš karto ir paprašiau globėjos būti mano globėjavimo reiti žingsniais. Jinai patarė, kad aš turiu išlikti 2 savaitės blaivę, bet mes pradėjom žingsnių programą po 3 savaičių. Nežinau, man ta žingsnių programa tai paprasčiausiai labai daug naujų pojūčių atradau, labai daug naujų jausmų, ko nežinojau, ką aš jaučiu. Sunkiausias žingsnis tai man 6 buvo, būdų trūkumai. Aš tą, kur būdavo plaku save visą laiką. Aš nežinojau, kad aš plaukus, tai aš labai, labai didelį apgaulį gyvenu. Gyvenau ilgą laiką ir šiandien dienai aš būna pas mane tas, kad aš save apgaunu ir nematau, kaip save apgaunu. Tai 6 žingsnį, nežinau, tos būdų trūkumus išrašinėjau, neprisimenu, 6 ar 8 savaitės. Man globėjo, ką tu ten sako, aš prirašiau, neprisimenu, man atrodo, 8 ar 10 lapų tų brūkšnelių pridėjau ten vis. Nu, ant tiek aš kabinėjausi ir mane taip vartė tas 6, tai man kaip ko, mane ne dabar purto, kai aš prisimenu tą 6. Iš tikrųjų nebuvo, ten nėra tiek daug baisaus, kiek aš iš savęs norėjau, ko aš savyje ieškojau. Aišku, 4 žingsnis, tai buvo kaip turbūt, kai sakau, kaip knygoje parašyta, ne, reikia rašyti 4, tai prigalvoja visų darbų aplinkui, viską padarysi, namai blizgėjo, gardenas spindėjo, viskas buvo idealiai padaryta, kad tik 4 nedaryti.
Tai irgi turėjau tą tokį dalyką, bet sakau, dėka globėjas tavo, kai dalinausi, jinai man pasakodavo, kad tai natūralu ir vat priversdavo. Aš praėjusi 12 žingsnių, bet šį dieną aš neturiu globotinukų, neturiu praktikos. Bet tas dvasinis augimas, tai aš sakau, čia turbūt viso gyvenimo darbas. Nes ką aš suprantu šiandien ir kaip aš jaučiu šiandien, po savaitės ar po dviejų tą patį jausmą aš galėsiu galbūt apibūdinti visai kitais žodžiais ir dar giliau suprasiu jį. Tai ta žingsnių programa turbūt, kai gyvenyje, kai taikai, tai paprasčiausiai tu mokiniesi gyventi kiekvieną dieną. Nėra taip, kad sustotum, va čia va praėjai 12 žingsnių ir jau viskas. Tas pats egoizmas, tu jį atrandi, aš apie egoizmą turbūt, nu, čia standartiškai lengviausias žodis man turbūt pasakyti, aš jį, ar nemeilę savo, aš jį atrandu vis giliau ir giliau ir giliau, ir nes aš esu priklausoma alkoholikė, mama, ir save apgaulė labai didelė, tai aš būna daug ko nematau, tai... Aš mokinuosi gyventi ir atrandu vis tam pačiam būdo trūkumui naujų aprašymų, kur mano silpnybės yra, kur aš nematau. Naujai dar atrandu, tai ačiū Jums, ačiū, kad blaiva. Dėkui, Modestai, prašau dar klausimą. Labas vakaras, Edita, ko priklausoma, labai jau mačiau už pasidalinimą, norėjau paklausti, ar šiuo metu esate santykiuose, ar esate vieniša, jeigu vieniša, tai kaip sekasi susidraugauti su savo, nu, va būtent ta vienatvė, nes sakot, kad anksčiau labai bijojot likti viena, o jeigu santykiuose, tai irgi tada kaip jums sekasi, ačiū labai. Alkoholikė, narkomanė Rima, ačiū už klausimą. Taip, šiuo metu esu vieniša. Kiek čia? 3 mėnesiai vieniša. Aš čia, žinai, kaip išsiskyriau, kaip su alkoholiu pradėjau taikyti, nes skaičiuoju, kiek aš čia vieniša esu. Kaip ne, mokinuosi gyventi vieniša. Pradžioj labai sunkiai sekėsi, bet buvo labai daug maldų, daug laiškų, daug išrašymų. Labai bėgdavau už namų, man labai sunku būti vienai, aš ir vaikus turiu, aš su vaikais, bet tas norėjimas būti to kito žmogaus šalia, man, aš namuose negalėdavau būti, aš bėgdavau už namų į parką, kažkur, bet išrašant laiškų, labai daug laiškų rašiau, ką jaučiu, jausmų rašiau, deginau. Išsiskyrimo, tai tų pykčių visokių ir paskui dėkingumo tam žmogui ir deginau, vėl skaičiau, su globėja bendravau, su namais pradėjau draugauti, žinokite, aš tatu esu kaip per prievartą, man reikia save versti ir kai pratinau prie namų save, ten iš pradžių išbūnu ten pusę vakaro namuose, tada tik leidžiu savo išvažiuoti iš namų. Paskui lygiau, paskui žiūriu, man jau pratinus, man jau ir nebereikia niekur bėgti. Ir kažkaip, žinokite, šiai dienai tai tikrai jau būna tų dienų, kad aš džiaugiuosi, kad aš esu vieniša ir kad nu, mėgaujuosi. Čia ir dabar tuo laiku duotų man, nes turbūt pas mane labai dabar daug veiklos. Aš pakeičiau ir darbą pas mane, pasikeitė darbas, aš pasiėmiau savo ir šokių pamokas, ir užsiemų. Mes atidarėm naują grupę anoniminių alkoholikų Londone. Labai stengiuosi dalyvauti anoniminių alkoholikų veikloje, kažkam... dalintis, vat būtent kaip tik, kai skiriausi su draugu, vat prieš kažkas buvo, kai labai sunku pasiūlė man tą, vat spikerinį čia. Ir paprasčiausiai
su laiku po biški pradeda lengvėti. Ir ko aš iš tikrųjų labai iš savęs noriu, tai noriu išmokti išbūti su savim. Nes aš suvokiu, kad kol aš neišmoksiu būti su savim, aš negalėsiu padėti kitiems. Nes man reikia padėti pačiai savo. Tai va, turbūt tiek. Ačiū Jums. Labai ačiū. Alkoholikė, narkomanė, Rima, aš apie tą vienišumą dar, žinokite, papasakosiu, pridėsiu biškį. Kai pradžioje išsiskyriau, tai žinokite, nu, va, aš jį priklausoma esu ir turbūt, kaip mes minėm, visi daug priklausoma nuo santykių. Tai aš prisimenu, prisijungiau pažinčių tuos saitus, sugalvai, Jėzus, ką aš darau, išsibraukiu iš pažinčių saitų. Vėl praeina kažkiek laiko, vėl man susuka mane, jau galvoju, jau vėl aš ten jungsiuos. Rima, stabdyk vagas tik tai, aš savo žinai, ko tu ieškai, tavo tikslas netoks šiandien gyvenime, tavo tikslas padėti savo, o ne bėgti nuo savęs. Nu, va taip kažkaip save bandau į tas vėžės, žinai, kaip pristabdyti. Ačiū Jums. Prašau, dar klausimai. Dar turim laiko. Raimis alkoholikas, kokį tik galvoja. Rima, o kaip tau sekėsi vat, su pirmu žingsniu ir po to ateity, praėjus programą, nu, pastebėdavai tokių dalykų, kur tau geriau nevaldyti, nu, kur iššokdavo to valdomumas. Kaip tu perpratai tą žingsnį, tą pirmą, kad nevaldyti situacijų kitų žmonių. Nekontroliuoti? Taip, taip. Kitų žmonių. Ir nu, vat, kad dingtų tas, kaip dingo tavo valdomumas, nes nu, mes buvom įpratę, kad suvaldyti, ar tai situacijas, ar kitų žmonės, ar žodžiu, kaip tau pavyko atsikratyti valdomumą. Nu, paleis Dievui. Alkoholikė, narkomanė, Rima. Aš, žinokite, kaifuoju, kai atradau nekontroliuoti. Buvo labai sunku, aišku, dėka, sakau, inventarizacijos, dėka globėjos, kai išrašydavau ir pastebėdavau, kur aš noriu kontroliuoti, nes vis tiek tai buvo labai sunku. Turbūt labai didelė pamoka man buvo su mano vaikais. Šiai minutai aš kaifuoju, kad aš nenoriu kontroliuoti nieko. Nes man taip lengva, aš turiu savo daug daugiau laiko, nežiūrint, ką kiti dar. Turbūt gal aš pagavau kaifą nuo to dalyko, nežiūrėti, atsiduoti Dievo rankas ir nežiūrėti, kas ką daro, kaip ką daro. Pas mane, sakau, netgi, aš labai išmokau su vaikais, nes būdavo ten, nu, kai ten turėtų mokintis, ten, sakykime, ar tu ten neini, ar tu ten kažką nedarai. Aš paprasčiausiai kažkaip įsijungiau, kad aš noriu būti ta mama, kur vaikas pats mokinasi gyventi, o aš esu šalia ir jisai belė kada gali kreiptis pas mane pagalbos. Ir aš išmokau dėka vaikų savo. Nekontroliuoti, iš pradžių išmokau nekontroliuoti vaiku, o paskui po biški, vat, ir darbe, žinokite, kaip man, sakykim, būna, ateina ten, jie tarpusavį kažką šneka, kažką bendrauja,
aš pasižiūriu ir galvoju, nu ką man telysti, nu mangi, nu, ašgi tik savo susidarysiu daugiau problemų, nu ką man to reikia, jeigu jie išsisprendžia, ką man pasakys, aš ir padarysiu, nes, nu, gaunasi nuo manęs tą atsakomybę nueina šoną, ne, nes jūs man pasakė, aš padariau, jūs pasakysit kitaip, aš padarysiu kitaip, nuo manęs tos atsakomybės nukrenta ir aš turbūt labai kaifuoju tą, nu, nekontroliuoti absoliučiai padėties ir galbūt dar gyvenime dar mokinuosi, bet labai, bet kai man išeina, irgi būna vau, ofigenos dienos, kai aš sakau, kai aš turiu labai planų, ypač pradžioje blaivybės, kai aš išėjau, žinau, kai buvo labai daug skolų, buvo labai daug dokumentų nesutvarkytų, ten teisės, nu, pamestos, nu, kaip pridirbam tų visokių nesąmonių ir kai reikėjo tvarkyti, tai aš kai sakau, aš žinojau, kad ką, sąrašą turėjau, ką aš turiu padaryti, bet aš atsikeldavau iš ryto, aš kiek spėdavau, kiek man išeidavau padaryti, aš padarydavau, o kiek nespėdavau, aš paleisdavau, reiškia, aš tik tiek šiandien spėjau, aš tik tai tiek galėjau, ir aš, sakykime, nebūdavo, kad aš ten tą darau, ar ten tą būtinai darau. Aš iš to sąrašo išsirinkdavau, ką man daryti šiandien dienai, ką aš, nu, kaip aš jaučiuosi, ar aš pasiryžusi tam, ar aš nepasiryžusi tam, gal aš šiandien šitam nepasiryžusi, reiškia, padarysiu kažką kitą. Ir vat logiškai aš taip ir gyvenu, aš daugmaž planuoju, ką aš darysiu, bet jeigu man nepavyks, nu, taigi visą laiką yra antras planas, galima kažką pakeisti. Aš blaivybėj labai fainai skridau į seminarą. Aš tą, kuri visą laiką prisidirba, aš viską žinau. Ir buvo seminaras Aberdyne, kažkodėl man nereikėjo pačiai pažiūrėti žemėlapį, kur tas Aberdynas randasi. Aš pati sugalvojau, kad jisai yra šalia Edinburgo. Aš nusipirkau bilietus į Edinburgą, atskrendu į oro uostą Edinburgą, vienas iš anonimo atvažiavo manęs pasiimti, aišku, Aberdyne. Ir žinai, sako, tu policiją matai? Sakau, matau. Sako, moterį su geltona lemene matai? Sakau, moters nematau, matau vyrą. Sako, tai tu bent Aberdyne? Sakau, ne, aš esu Edinburgė. Nu, vat man susidėjo, kad vat, Edinburgas yra šalia Aberdyno ir viskas. Aš net nepažiūrėjau žemėlą. Nu ir ką aš padarysiu, kad vat, aš tokia žiopla, vėpla, viską žinanti, ne, aš jau susitaikiau su savim tokia. Reiškia, planas keičiasi, reikia ieškoti, kaip nusigauti, ne, kitaip. Aha, atidarai ten, o ten dar 3 valandas kelią reikėjo važiuoti su traukiniais ir su autobusais, kur iškart galėjau nuskristi. Nu, bet aš jau nieko nepakeisiu, ne, šiuo momentu. Aš nieko nepakeisiu šiuo momentu. Šiuo momentu aš galiu tik tai ieškoti savo, kaip ir štai įsiti padėti, kad įsigauti. Man, nežinau, patinka, man linksma, žinai, paskui iš tavęs žvengiu, kai prisidirbu. Tai ačiū jums, ačiū, kad blaiva. Nežinau, ar atsakiau taip į klausimą, ar taip teisingai supratau. Taip, atsakiau, dėkui, dėkui labai. Dar turim turbūt laiko, dar klausimą. Labas, Rima, dėkoju už pasidalinimą. Norėjau pasteirauti, kaip santykiai su tėvais, artimaisiais, su vaikais. Alkoholikė, narkomanė, Rima, ačiū už klausimą, Haraldai. Žinok, puikiai. Aš negaliu geriau apsakyti, puikiai. Pas mane ne tiek daug artimųjų yra, tai yra tik tai tėvas, nes mama, žinot, ir simyrusi. Bet va, nu, jisai vartojantis yra. Jisai, kai paprasčiausiai ten jau žinai, paskambina išgėręs man kažką pliurpa, aš, nu, padedu šalia telefoną. Nu, ir aš net neklausau jo būna, žinai, nes aš žinau, nu, aš tai tokia pati buvau, žinai, irgi, kai, žinai, kai aš sakau, kai prisigiriu, tai visi, pirmą nakties visi laukia mano skambučio. Ir man būdavo, visiems reikia skambinti ir kalbėti su visais, vidurį nakties visi laukia. Nu tai vat,
Dievas paskambino, aš nekreipiau dabar dėmesio, aš susitaikiau, kad jisai toks yra, jisai toks nori būti, aš žinai, padedu tą telefoną šalia ir net nesinervuoju. O šiaip tai labai fainai, mes bendraujam, pasiskambinam. Aš neduodu, jisai, jeigu nori manęs mokintis, aš mokinti kažką, aš labai greitai pasakau, tėtė, aš suaugusi moteris, aš mokau, aš susitvarkau pati, aš tavęs pagalbas dabar neprašau. Ir jisai kažkaip irgi supranta, nu, sakau, mes labai fainai su tėvu sutariam. O su dukram tai labai pasitaisė santykiai, žiauriai pasitaisė santykiai ir jie taisės ir aš nežinau, žinoma, aš būna patiria atkarčiais, atrodo, išgriūsiu. Va, dėka tų žingsnių, aišku, yra ten pas mus ir tvarka namuose, kas už ką atsakingas, ten su pinigais mokinamės dirbti kartu, ten kišenpinigius tiek duodu, daugiau neduodu. Sunku buvo labai laikyti žodžio, kai vaikam, sakykime, aš duodu 30 svarų savaitį, mėnesiui ir daugiau negausiu. Ir pas mane dukra labai nemėgdavo tvarkyti kambarį. Aš atėjau ir sakau, nu jeigu pas tave kambarį bus bardakas, sakau, aš 5 svarus nuimsiu nuo tavo tų kišenpinigių. Nu ir aš ateinu kitą dieną ir toks pat bardakas. Ateina laikas duoti tuos kišenpinigius. Man širdis plyšta, aš noriu duoti 30, bet aš žinau, kad aš pasakiau, kad reikia duosiu 25 ir aš padaviau 25. Žinokite, nuo to laiko man vieną kartą reikėjo tik tai peržengti, nu, pasikankinti vidui pačiai ir paskui viskas. Jau vaikas žino, kad jeigu aš pasakau, kad turi būti tvarka, reiškia, jinai pasako, mama, aš šito sutvarkysiu, jeigu ne šiandien. Nes jinai žino, kad gali būti, kuom gali baigtis, reikia laikytis to žodžio. Ir jie mane turbūt, nežinau, myli, gerbė dėl to, turbūt dėl to, kad to žodžio laikaus, tai jos... Mažoji tai iš vis, aš nežinau, čia mes ėjom, aš nelaukiau iš jos, čia kažkaip toks pokalbis. Iš vis atsivėrė, pradėjo man viską pasakoti, jinai dabar paauglė yra į 13 metų. Anksčiau jinai labai ten tu anglų kalbos nemokė. Žiūriu dabar, jinai nežiūrė, kad aš tu anglų kalbos nemokau, jinai man varo ten angliškai, aš pusę nesuprantu, aš tik tai linkčiau, ką jinai man pasako. Bet jinai pati nori man pasakoti, pati. Ir čia buvo toks pokalbis. Apie kažkas bus po 20 metų, mama, po 20 metų aš tave turėsiu prižiūrėti, man reikia darbą gerą susirasti. Galvoju, nei iš kažkada sakiau, kad mane ten žiūrėti reikės, nei kažką, nei pati pavyzdžio kokio darau. Arba ateina pas mane į kambarį, sako, mama, tu šiandien tokia graži. Nu, nežinau, nu, be to alkoholio ir tas, nu, nežinau, su artimais įsantykiai tai sakau. Su dukrom, tai sakau, ir draugės, ir dukro, ir dukrai, ir dukros, ir mamos. Nu, viskas kartu, ofigenu. Ačiū jums, ačiū, kad laiva. Dėkui, Haroldai. Nu, liko 2 minutės, jeigu kas dar spės. Tai gal jau tada ir nelaukiam, vis tiek nedaug laiko liko. Labai dėkojame Rimai, kalbėtai, dėkojame dalyvavusiems, uždavusiems klausimus, taip pat YouTube kanalo klausytojams. Džiugu, kad mus randate, tai prenumeruokit mūsų kanalą ir išgirskite daugiau apie sveikimą, apie patirtis. Šiandien su jumis atsisveikiname, iki kito sekmadienio, iki.